Sveiki visi, su jumis sveikinasi darbštieji aleliūnai. Stogo šiltinimui rinkomės akmens vatą, nes ji puikiai sąveikauja su medžiu ir akvepuojanti, patikrinta laiko, laidi garams. Besidalinant procesu vis sulaukdavau klausimų, kodėl apskritai pasirinkome būtent akmens vatą, o ne pavyzdžiui stiklo ar purškiamą vatą. Tai neskaitant to, ką pasakiau anksčiau, akmens vata sunkiai įgeria drėgmę, tuo tarpu stiklo vata ją įgeria labai greit ir praranda savo privalumus, kol išdžiūsta ir atsistato. Taip pat akmens vata atlaiko didesnės temperatūras. Lyginant su purškiamo vata, gąsdina jų susėdimas per pirmus metus ir tai gana naujas gaminys, tas stinga duomenų. Prieš dedant vatą susimontavome D200 vamzdį rekuperatoriui, D75 alsuoklį kanalizacijai ir prasivedėme kabelius fasado apšvietimui, kameroms, signalizacijai. Vėliau pagalvojom, kad vis tik geriau kabelius būtų vesti sijų viršuje, nes sukant varžtus iš apačios į sijas, reikia labai gerai paskaičiuoti varžtų ilgį, kad nepataikyti į kabelius. Mūsų stogas suformuotas su skirtingų pločių dvitėjinėmis sijomis, KEM7 ir KEM7. Tad reikėjo net 4 storių akmens vatos, o stogo plotas apie 220 kvadratinių metrų. Pirmiausia, sijų šonus ir intarpus užpildėme 20 ir 30 mm storio kieta vata Step Rock Plus ir Venti Rock Super, kurias dėjome vertikaliai, kad susidarytų taisyklingas stačiakampis. Likusią ertmę užpildėme 150 ir 200 mm storio minkšta vata Super Rock Premium. Ten, kur atstumas tarp sijų buvo 59 cm, vatos rišti siūlų nereikėjo, ji puikiai laikosi, nes gerai įsispraudžia. O ten, kur atstumas tarp sijų buvo 98 cm, papildomai dėjome kabes su siūlų, kad vata neiškristų. Jau montuojant sijas, jas ir intarpus tarp jų darėme 20 mm mažesnius nei vata, kad jis standžiai įsispraustų. Super Rock Premium šiuo metu populiariausias Rockwell gaminys, jo šilumos laidumas 0,034. Nors mūsų klasė A+, ši vata atitinka A++ reikalavimus. Thank you.
Aplink vamzdžius ar ten, kur nepavyko gražiai išpjauti ir įdėti vietos, papildomai pripurškiame putų. Dar prieš dedant minkštą vatą, difuzinę plevelę vieną su kita suklyjavome Tegra State Point 203 klyjais. Jeigu kartais pirmas klyjavimas iš viršaus pradėtų leisti vandenį, tai dar būtų apatinis klyjavimas. Visus darbus atlikome patys, Paulius dirbo žiemos metu pasišildant patalpas, pavasarį prisijungiau ir aš. Vatą susidėjome ypatingai kruopščiai, svetimas tikrai taip nepasistengtų, bet užtat galėsime džiaugtis ilgiau išsilaikančią šilumą. Kai susidėjome vatą, iškart pastebėjome, kad nebegirdėme už 3 metrų nuo mūsų krepšinį žaidžiančių ir pievoje lakstančių kaimynų vaikų, aišku, kai uždaryti langai. Tai labai malonus efektas ir tai yra itin svarbus akmens vatos privalumas. O Rockwool yra vienintelį Lietuvoje iš akmens vatos gamintojų deklaruojantis garso sugerti. Akmens vatos plokštės nuo 100 mm deklaruojama maksimali garso sugertis yra vienas. Į vatą dėl įdomumo susidėjome 2 daviklius skirtinguose vatos aukščiuose, kurie matos drėgmę ir temperatūrą. Bus labai įdomu ateityje sekti skaičiukus. Padariau 2 kanalus. Čia yra dabar įdėta 15 cm vatos. Vienas kanalas nueina grinai virš vatos, kitas kanalas nueina tarp vatų. Ir dar vienas kanalas bus, kuris virš pyro užeis iškart po vatą. Ir galima ten bus įkišti tokius daviklius, kurie atrodo kaip mikrofonas, bet iš tikrųjų jie matuoja drėgmę ir temperatūrą. Jie yra RS485, tai viskas pas mane išeis prie skydinės. Galima bus pasižiūrėti, koks skirtumas yra tarp viršaus ir vatų vidurio. Ir vidur vatų apačioj, priešais pyrą.